apie Šimonytę, kuri suplanavo, kaip jinai su visais mūsų pinigais dings iš Lietuvos. Aš kitaip nesuprantu šito įstatymą. Ne, vyriausybės nutarimo. Tai dar įstatymas dar būtų pusė betos, bet būtent, kad tai yra vyriausybės nutarimas. Čia ir yra pats nu, šlikščiausias dalykas, ką jie sau leidžia. Klausom. Kestą įrašą. Įrašą klausom. Sausio 5 dieną vyriausybė bendru sutarimu, kaip aš suprantu, susitarė, kas iš Lietuvos, nežinau, kažkokiai tai tarui, išveš grinus pinigus, kai jie sugalvos, kad jau dabar kilo grėsmė valstybei. Kaip jūs paaiškina šitą nutarimą, koks jo tikslas ir kodėl dabar? Nu, žinot, reikėtų šiek tiek pradėti nuo šiek tiek toliau, turbūt nuo ankstesnių dalykų. 1996 metais, lapkričio mėnesį, buvo priimtas toks Lietuvos Respublikos mobilizacijos ir priimančiosios šalies paramos įstatymas. Kasgi jį pasirašė? Pasirašė jį garbus prezidentas Algirdas Mykolas Brazauskas. Ir šitas įstatymas buvo, žinoma, keičiamas, bet paskutiniai didesni pakeitimai buvo 2012 metais, vienas kitas dar buvo ar po to. Ir štai sausio mėnesį iš tiesų atsiranda Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimas, kuris ir vadinasi būtent taip, dėl mano jau minėto Lietuvos Respublikos mobilizacijos ir priimančiosios šalies paramos įstatymo įgyvendinimo. Labai įdomus teisės aktas. Jisai nemažos apimties, daug čia visko prirašyta ir ne tik tai jūsų keliamas klausimas, bet ir tas klausimas taip pat. Tai sugrįžtant prie to, ko jūs teiraujatės, aš... O kas neš tos pinigus? Man tai visą laiką rūpi, kas neš pinigus? Kas tie jaunavedžiai? Jeigu laiko mes neturim daug, tai reikėtų tada teirautis ir jūsų kolegams ir jums pačiai nes. Šitame nutarime pasakyta, kad per 10 dienų nuo nutarimo įsigaliojimo jau turėtų būti sudarytas ir konkretus sąrašas su personalijom. Būtent 4.2 punkte šio nutarimo matyti, kad per 10 darbo dienų nuo šio nutarimo įsigaliojimo, tai priminkime, jau čia sausio 5 diena buvo, tai nebejotinai jau turėtų būti paskirti atstovai, turintys teisę paimti piniginės lėšas grinaisiais pinigais iš valstybės iždo sąskaitos. Tai tauta, manau, kad turėtų teisę žinoti, kasgi jau čia tie didieji lojalūs valdininkai, kurie, ar ne valdininkai, galbūt pamaišiai, garbingi asmenys verti tautos pasitikėjimo, kurie grinaisiais pinigais, nekokiais nors kitais, turėtų teisę iš valstybės iždo sąskaitos pinigus paimti. O kas čia per cirkas? Kodėl grinaisiais? Kas čia laukiama, kad mes kad bus neįmanoma pervesti? Kokios katastrofos, kokios apokalipsės jie čia laukia? Ir kur jie tos pinigus dės? Jūs įsijunkit. Aš nežinau, ar jums telikas nekelia kokių nors neigiamų asociacijų. Na, aš irgi mažai žiūriu televizorius, bet kartais įsijungiu žinias. Ir visą laiką, kiek nu, keletą tų dienų, ką man teko nuo sausio 5 stebėti, bet kuriame kanale, ypač komercinius atkreipčiau dėmesį kanalus per žinias, nuolat kariaujame. Ten nieko neišgirsi, vien tik karas. Kariaujam su visais, su Kinija, Baltarusija, tai natūralu, labai didelę dalį užima Ukrainos ir Rusijos klausimai, įvairūs formatai, kada čia ta Rusija puls ar palauks olimpiados pabaigos ar nepalauks. Tai, ko gero, čia gera proga, na, ir tokius nutarimus turbūt ir priimti. Bet šiaip, na, vis tiek, aš kaip šioks toks teisininkas labai stebiuosi, kad iš esmės klausimai, kurie turėtų būti sprendžiami išimtinai įstatymo pakeitimais, jie kažkaip, kaip matot, na, vyriausybės nutarimo sprendžiami. Ir čia jau yra tam tikrų abejonių, dėl ko taip. Bet, na, bent jau aš viešoje ir vien niekur nemačiau šio nutarimo aptarimo. O ten kaip apibrėžiama ta situacija, kada jau reikia stverti ir bėgti? Nes tokių situacijų buvę yra. Ir paksas ten su užvestu propeliuliu laugė išvežti Landsbergio. Ir kasė tunelį paslapčia.
Yra buvę ir aišku, na, šitam kontekste žinoma, kad negalima jokių būdų pamiršti ir tautos vado, aišku, su kabutėmis Smetonos istorijos. Tai čia, aš žinau, aišku, kaip senas Kremliaus agentas, aš nebijau šitos etiketės, bet, na, turiu pacituoti labai trumpai Justino Lelešiaus grafą, partizano kapeliono, žuvusio didvyrio mirtim 1947 metais dienoraščio porą sakinių. Tai būtent partizano kapelionas ir rašo. Prisiminkime, kiek valstybė skiria ginklų fondui, kokias didelės algas mokėjo karininkams. Visa buvo skiriamo skelbiama, kad jie tik priešas bandys pulti mūsų šalį, mes mokėsime ją apginti. Bet praktika parodė visai ką kita. Kur dingo tie ginklai? Kur šiandien tie diginalais pasipuošė karininkai, kai tėviniai pavojus jų nėra? Rašo Justinas Lelešius grafas. Ir toliau rašo jis, ar šiandien mes partizanai turėtume gulėti šiauduose, slapstytis miškuose, jeigu visa tauta būtų priauklėta, jeigu bėduomenė ir darbininkė nebūtų Smetonos ministerių kabineto apvilta. Žmogus yra žmogumi ir jis negali būti pastumtas į šūnio vietą. Citatos tikslios iš Justino Lelešiaus grafo, kurio, kaip jau minėjau, niekaip negali apkaltinti lojalumus Kremliui ir bolševikams. Tai priminsiu, kad Smetonas su, na, nelabai gal gražus žodis, bet čemodanėlis. Smetonas su čemodanėliu sprunkantis per upelį pasikaišęs kelnių klešnės, tai yra įprastas šaržuose vaizduojamos toks paveikslėlis. Ir didieji Smetonos mylėtai teigia, kad čia esą Kremliaus bolševikai tokį mitą sukūrė. Bet pasiskaitom, ką rašo partizanas garbus, tai viskas apie tą patį. Tai dabar sugrįžkim, jeigu Smetonas laikės čemodanėlis, na, bent jau žinomesnis buvo vien pas Smetoną ir galbūt dar pas tokį garsų mecenatą Mykolo Žilinską, kurio dėka galim pasipuikuoti paveikslais, tai čia jau matyti tų asmenų sąrašas, kas gali paimti piniginės lėšas grinaisiais pinigais iš valstybės išno sąskaitos, bus gerokai didesnis. Ir tam, kad tas čemodanėlis teisėtai keliautų per vieną ar kitą upelį, matyti reikalingi tokie teisės aktai. Tai, bet čia faktiškai legaliai sugalvota, kaip apvogti valstybę tuo metu, kada jai bus blogai. Nu, kadangi... Ir kur jie dėstos? Čiagi iš... Tai aš negaliu daryti tokių išvadų, bet ten ne tik šis klausimas yra keliamas. Man kaip, na, praktikuojančiam advokatui smagu, kad esant tai jau valandai kraupėjai, netgi pavedama tokia svarbi funkcija, kad vis tiek Teisingumo ministerija privalo užtikrinti antrinės teisinės pagalbos teikimą. Aha. Reiškia, kad ir koks bebūtų karas, kaip garbusis Lelešius grafas rašė, kaip gulėdama šiauduose slaptytis miškuose, bet vis tiek teismai ir advokatūra veiks. Nuostabu. Tik tai pinigus išneš. Na, tik neaišku, kokia teisėgi bus taikoma. Labai abejoju, ar dabartinė Lietuvos Respublikos, ar ne kokia nors kita, bet šita funkcija irgi įrašyta kaip viena iš gyvybiškai svarbių. Dar yra ten labai įdomių dalykų minėtam vyriausybės nutarime. Atsiranda toks daiktas, kurį aš, na, ir mano kartu žmonės prisimena, tai mano tėvai buvo įrašyti į mobilizacinių sąrašų Sovietų Sąjungoj. Ir privalėjo žinoti, ką reikės jiem daryti, kada jau bus paskelbta ta valanda X. Tai mama kaip medikė turėjo vienas funkcijas, tėvas man amžinatilsi kitas funkcijas, kaip baigęs geležinkelio mokslo, bet ten buvo aiškiai parašyta, kad va, atėjus tai valandai, jūs vykstate ten ir ten. Tai lygiai tas pats yra ir čia, kaip matot, visa, kas nauja yra gerai pamiršta sena. Ir yra toks civilinio mobilizacinio personalo rezervas, sukurtas jam aprašas ir priminsiu, kad į tą rezervą asmenys įrašame jų neatsiklausus. Ir vėlgi tam aprašė parašyta, kasgi bus, jeigu asmuo nenorės pasirašyti atitinkamą aktą. Jis vadinas taip skambiai supažindinimo su funkcijomis, privalomomis paskelbus mobilizaciją ar teikiant primančiosios šalies paramą aktas. Va, tai, kaip matot, turbūt nebereikalo tie komerciniai kanalai, jau nekalbant apie visuomeninį, taip jau pagarbį, jeigu jį pavadinsim, na, tie kanalai užimti karybą. Tik kažkodėl, vat, teisinis reguliavimas ne tiek labai jūsų kolegas žurnalistas domina.
Bet tai čiagi klausykit, bet tai, o kur juos tos, o ten parašyta, kur vilks tos pinigus? Čiagi ne smetonas vienas lagaminėlis, čiagi sunkiai žemiais turėtų vežti, nes čia ir jie turėtų būti paruošti. Pradžiai siūlyčiau jums pasidomėti, ar kartais jūs nesate įrašyta į tą sąrašą lojalių asmenų, kuriem gali patikėti tokią svarbią funkciją. O jezau. Nes kaip minėjau, jau praėjo daugiau kaip 10 dienų, tai tikėtina, kad personalinis sąrašas yra sudarytas, tai tokiu atveju reikėtų pasiteirauti, ar čia modanėlius reikės patiem pasirūpinčiam modanėliais, ar visgi duos. Ai, čia jėtau. Nes kalba pačiam tam nutarime, kamgi bus naudojami grynieji pinigai, tai kalba neina. Aš suprantu ir kaip besidomintis partizaninių pogrindžių, aš suprantu, kad reikalingi grynieji pinigai, jeigu jau neduok dėvė, atsitiks taip ir manau, kad jeigu jau neduok dėvė, taip atsitiks, tai vėl artojai ir paprasti žmonės privalės vėl atlikti tą šventą darbą, ką partizanai darė. Bet atsiminkit, jeigu jau partizanai ateidavo į kažkokią tai parduotuvę, sovietinį kooperatyvą, tai jie atimdami net ir parašydavo kvitus, kiek pinigų paėmama iš kasos ir su parašais, su visko, kaip ir klaus. Tai, nu, tikrai nelinkėčiau, kad tokia situacija kartotųsi. Bet tai klausykit, čia yra į tą visą reikalą įrašytas legalus iždo apvogimas. Ir dabar Lietuvos banke turėtų tie čemodanai sudėti, nes čia grinaisiais, čia reikia būti pasiruošus visada. Čiagi turi kalnas tas pinigų gulėti kažkur, tai ar deimantais jie tenims, nežinau, paprasčiau būtų. Čia yra viena iš Lietuvos banko funkcijų. Ten funkcijos apibrėžiamos tam nutarime, kasgi kuo užsiims. Kuo susiekimo ministerija užsiims, kuo vidaus reikalų ministerija užsiims. Na, žinot, aš kaip tos kartos atmo, kai tik tai pamatau žodį komitetas, na, jau man jais jungia tam tikri apsauginiai svertai ir saugikliai. Tai čia žodis komitetas minimas dažnai ir tų komitetų ir ne vienas numatytas. Komitetai ir komisarai. Naujų institucijų, valstybės mobilizacijos operacijų centras. Matot, kokia analogija su covidiniais dalykais. Irgi čia buvo operacijos, tai va čia yra operacijų centras. Valstybės mobilizacijos operacijų centras, tada jungtinis priimančiosios šalies paramos koordinavimo komitetas. Priimančiosios, tai mes čia kalbam dabar, kada pas mus bėgs ukrainiečiai. Čia jie šitą turi omeny? Nu, nežinau, kas čia kur ir bėgs. Čia greičiausiai ne visai taip. Čia greičiausiai yra priimančioji šalis, bent jau kiek aš suprantu, tai yra valstybė, kuri priima kitų valstybių, įskaitant ir mūsų sąjungininkų ir NATO pajėgas. Taip, sutikų įskaityti. A, čia mes. Mes esam, kurie priima. Ir dar dėmesio atsiranda jau nebe komitetas, bet ištisas departamentas. Tai yra mobilizacijos ir pilietinio pasipriešinimo departamentas prie krašto apsaugos ministerijos. Jau atsiranda, dabar. Kuri formuoja mobilizacijos politiką, tai tokia institucija, tai kaip suprantat, aišku, šitą instituciją irgi reikalingi resursai, reikalingas biudžetas. Jau dabar atsiranda su šituo, su liktuoju nutarimu. Na, čia ko gero viskas taip labai slapta, kad jeigu mes čia pradėsim gilintis, tai jau mūsų apkaltins tuo pačiu, kuo Paleckį apkaltino. Na, bet tai čia teisės aktas registruotas visur. O, tai jūs čia, bet tai klausykit, kaip sklandžiai šitasgi, vadinasi, COVID-as virto karu. Taip pat net pavadinimai tie patys. Taip yra, bet tikrai siūlyčiau ir jums, ir piliečiam pastudijuoti šitą nutarimą vertą. Paskaityti, vertą susijęti su tuo, ką mes turim dabar, su viešai erdvė ir man... Sakau, gan keistoka, kad toks svarbus iš tikrųjų šalies gyvenimui vyriausybės nutarimas, jis praėjo labai tylutėliai. Nemačiau aš niekur, kad kažkas čia būtų diskutavęs apie jį. Galų galia, kaip minėjau, na vis tiek, tai yra labai svarbus valstybei klausimai, kurie, manyčiau, tik Seime galėtų bus sprendžiami. Bet jeigu jie bus sprendžiami Seime, tai tada turbūt ir jau šiek tiek ir viešoje erdvėje daugiau skambėtų. Gal taip čia sugalvota, negaliu pasakyti. Labai dėkui Jums už šitą interviu.
Nu štai, klausykite, kaip pasakė vienoje komedijoje tarybiniai vienas žmogus, oglasite, pažalstu, vis pisak. Tai yra paskelbkite laimingųjų sąrašą, bet iš principo jau liko tik paskelbti karą. Paskelbi karą ir jau tada legaliai vok. Nešk pinigus iš Lietuvos banko. Čia būtų gerai. Čia vat kažkokia... Gal jau jie Singapūrė, visko gali būti, nes čia gal tikrai, čia gali būti atbūlinė data. Tai šiaip tai parašyta iš Lietuvos išdo sąskaitos. Tai dabar, jeigu mes prisiminsim, sakykim, mes kalbėjom savo laidoje apie tai, kad iki šiol Lietuvos išdo sąskaita galėjo būti tik Lietuvos bankė ir Lietuvos bankas ją tvarkė būtent. Lietuvos valstybinis bankas. Tai patogi buvo priimtas sprendimas Seime, kad Lietuvos išdo sąskaita gali būti bet kurioje finansinėje įstaigoje.